Labas, draugai. Vasario 3, ne šiandien. Na, mano pagalbinis. Gulis, va, poham jam. Jis taip mane padeda. Visą namą tai padėjo statyti. Savais reikalais susiėmęs. Ką, draugai, ką norėčiau parodyti, ką pasidariau nuo praeito video, kas mane stebit. Taigi, atvažiavo, sudėjo įtempiamas lubas. Difuzorius, 4 lempas ir daviklis, dūmų detektorius. Susidėjom rozetes, dabar jau dulkiu visur. Čia įsijungia, čia teinė, rozetę susidėjom, čia teinė, išjungia. Rozetės pats susijungiau, jungtukus pats pasijungiau, perjungėjus. Lempas pats pirkausi, dūmų detektorių, vėl pradėjo blogai fokusuoti. Lempų detektorius, tą dūmų detektorius pats pirkau, difuzorių pats pirkau. Paprasčiausius pirkau, man gerai kambariuose, svetainiai jau ačiū, sumokėjau už vieną pušiam eurų, kiek ten 7 panašiai. Reik video atsisukti, pažiūrėti, kiek už aną sumokėjau. Taigi man ten kambariuose prabangių nereikia, man užtenka paprastų. Taigi dar laminatą susiklojom nuo praeito video. Čia pasilikom, nes duris eis, apvadai, tai nežinau kiek dar reiks. Tai tiek va susidėjau. Paskui tas įjungs iki durų, kiek liks. Kai durių apvadai susidės. Tarpai per telefoną atrodo didelį, bet čia nedidelį. Čia yra viens, žodžiu, pas mane parketas yra 12 mm, tai čia parketą užkišęs buvo ir prispaudė, tai čia, 12 mm tarpeliai. Plintusai 2 cm tarps, ta storė. Taigi čia susidėjau sūnaus tas, kurį nupirkom, gal vieną kartą sėdėjo. Mano pagalbinis, vonio įtempiamas. Kame kuriozas. Atidaryts dangtis, negražu, ne? Kame kuriozas? Kuriozas tame, kad buvau vieną lempą įdėjęs, ne? Tai jinai švietė daug stipriau, nors liumenų ten tiek pat. Tai šitą daug balčiau švietė negu anos, nors parametrai jų tokie pat. Pagalbiniai pohom jau. Tai parametrai tokie pat, bet ir kame reikalas, tarkim, kaip čia šviečios ir kaip čia šviečia. Ar čia patalpa skiriasi, ar plytelės, bet tokie, kai akim žiūri šviesą, čia atrodo, kad ryškiau šviečia kambariai negu vonioj. Tai vonioj gavos, kad tokia gelsva spalva. Taigi, ir dar liko čia miegamajam susidėti. Laminatą susidėjom su žmona. Ačiū žmonai už pagalbą, sūnus padėjo dėti. Ačiū tau, sūnyti, kad padėjai. Taigi susidėjom gal, taip valandom sudėję per kokias 6 valandas gal, nemokėdami, ta prasme. Tai taip, nes kada čia pradėjom šeštadienį, pradėjom ryte dėtis su šeimyna, paskui išvažiavom žiūrėti krepšinio žaidė Šiauliai su Rytu. Šiauliai pralaimėjo, bet gražios buvo varžybos, tai po to varžybų grįžom ir pasibaigėm 3 kambarį. Taigi, realiai tų valandų nepasakyčiau, žodžiu, per dieną, taip jau neskubėdami, nepersilauždami ir pasidarėm tik šiandien plintusus viens pats deduos. Taigi, tiek, ką toliau. Dar ko nerodžiau, nusipirkau plytelį svetainiai.
Ačiū Arnoldui už įrankius paskolintus pjovimui, už dulkių siurblį. Ir ką, pirkom plytelės. Nežinau, kiek matos, bet jos pilkos, blizgios. Tai buvo sumanymas tarp... O, čia geriau matos, kai iš toliau atstoju, buvo skilus čia vieno, bet gal pačio manęs kalti. Ne pačio manęs, šiaip kai pirkom su Arnoldu kartu važiavom, nes vieną mašiną neėjau parvežti, ačiū jam. Tai važiavom su 2 mašinom parsivežti, tai buvo šitas suskilus, bet Arnoldas sako, sunaudosim, pjausit vis tiek kažkur reikės, tai atpjausim. Taigi ir nebėjom į parduotuvę ir nebediskutavom šio klausimu. Nors aš gal būčiau buvęs linkęs eiti, vis dėlto tu moki pinigus, bet ir nori gerą prekę gauti. Bet kadangi gerą kainą pardavė, tai pretenzijų labai dėl vienos plytelės nekėliau, tuo labiau, kad meistras sakė, kad susinaudosi, taip pat taip reikės pjauti. Taigi buvo diskusija, nefokusuoju, buvo diskusija tarp baltų plytelių, kaip vonių yra, o kaip čia dar kartą parodysiu vonios plytelės tokios. Tarp tokių plytelių diskusija buvo su žmona ir tarp šitų plytelių. Kodėl pasirinkau pilką? Tiksliau pasirinkom. Dėl to, kad pavyzdžiui, norėjom šviesios svetainės, ne? Tarkim, įsivaizdavom baltą, gražų visą. Bet kai pasidaro balta, lubos jau viskas baigta, išdažyta, ačiū Arnoldui, išdažyta, sienos tokios baltos, iščiut su melsvu atspalviu, bet čia tik tais, bet realiai balta, tai bet jos dar nedažytos iki galo, čia yra su gruntiniu dažu, kad užlygyt vadinamus kasiakus, kaip ten, kad jie užsilygintų gražiai. Tai tik kai įeini, pasižiūri, tai atrodo kaip ligoninė, aišku, čia sakau nereikalas, bet jau ta balta, per daug balta tokia. Ir dar jeigu dasidėtų baltos grindys, tai žodžiu, mums gal nelabai būtų gražu buvę, bet dėl to nusprendėm imti pilkos, jos čia per kamerą atrodo čiut tamsesnės, bet realiai jos šviesiai, pilkos ir blizgios. Taigi, manau, jeigu įsidės pilkos grindis, tada nuspręsim sieną kaip dažyti visą šitą kokią spalvą. Šitą bandėm kaip kambarę nudažyti. Siena tokia pat spalva, tai čia ant šviesos gaunasi labai šviesi, o norėjom tokia tamsesnė, tai tą sieną pažiūrėsim, kaip grindis atrodys su tom plytelėm, su šitom, tada ir bandysim, gal netgi išsiklijuosim šitą sieną plytelėm. Na, žiūrėsim, kaip bus iš tikrųjų. Dar neaišku, bet klausiu, meistras sakė, nevėlu išklijuot, gali klijuot, bet kada, nu žodžiu. Taigi, draugai, tokie darbai. Sudėjo įtempiamas, pats susiklovau su šeimyna laminatą, pats susijungiau rozetės. Dabar, kai susidėsiu tuos plintusus visur, daliko miegamajam susidėti plintusus, tada eisiu į svetainę lempas įsiskaičiuoti. Galvojau 9 lempas, bet pasižiūrėjau, kaip kambarį 4 apšviečia, tai manau 9 pirkau dar galingesnės, tai manau tos 9 man būtų buvę per daug, tai pirkau 6, parodysiu. Žmona tvarkė, žmona padėjo. Tai va, tai pirkau 6,
manau, bus jų perakis. Parodysiu, kaip tos 6 atrodo. Tos 6 atrodo. Kaip jie čia atrodo, va taip va jos. Jos va tokios. Tokie parametrai. Ir kas yra, kad su jom gali, tarkim, jeigu neapsisprendžiat kokią jums spalvą ir vizualiai norit pamatyti ir nežinot kokią turit, tai jūs galit, kaip aš dariau, pirkti va šitokį. Jinai reguliuojas. Aišku, yra dar brangesnių tenais po 60 eurų, 40 eurų, kur ant mygtuko šviesos jungtuko, kiek kartų spausim ten stipriai arba silpniai. O čia yra paprastesnė, kainuoja apie 10 eurų, kur gali pasistatyti, kiek čia 6500, 4000 ir 2700 stiprumo. Tai bandysim iš pradžio 4000, pasijungsim, pasižiūrėsim, kaip šviečia. Jeigu netiks, pamažinsim arba padidinsim išėjimą lempą. Tai manau, 4000 pagal planą, bet čia visą laiką skiriasi, tai tas planas greitai gali nuplaukti. Bet taip, planuojant 4000 turėtų užtekti apšvietimo 6 lempų. Tai va, jas tokios. Tokių 6 turėtų, manau, pilnai užtekti. Ir tada išklijuoti plyteles reikėtų. Arnoldas žadėjo išklijuoti, žiūrėsim, kada jisai galės. Ar galės, nepersigalvojo, tai gerai būtų išsiklijuoti. Jau su tapkėm vaikštau, tai nes su batais labai kojas jau prakaituoju. Čia negražiai atrodo, ne? Galvoja tą patį, ką ir aš. Deja, ne. Kinešim buvo dar kažkiek vamzdį rūdžių, tai pasukom šauną. Bet atrodo visai kitaip, ne? Tai va. O, pagalbinis mano, va taip, va, dirb visą dieną. Šalia lempos užrašyta. Ir čia signalikė. Tai va taip, draugai. Po biški. Jau greitai eisim nuo durų su batais, su kojiniam galėsim vaikščioti. Kaip planas toks, išsikraustyti viską, jau vakar daug apsivalėm. Išsikraustom viską, nebedaug liko, čia Arnoldo staklynas. Išsikraustom viską, šitos krėslus į kambarį sunešim. Ir viskas, suvalyt grindis ir laukiam plytelių klijavimo. Ir išsiklijuosim plyteles, tada parodysiu video. O iki plytelių klijavimo susidedam plintusus, einam lempą svetainį, įsiskaičiuojam. Po to pasidavom virtuvinis, kiek atstumai kokie. Ir tada virtuviniam dar lempą susidedam ir dar įsiskaičiuoti reikės valgomą stalą, kur čia statysis, kad apšvietimą irgi sudėti, nes preliminariai esu pasiskaičiavęs, kur lempos, bet kaip sakiau, buvau 9 susiskaičiavęs, man 9 svetainiai tikrai bus per daug, tai dėsim 6. Tai va tiek, draugai, žiūriu ir 15 minučių prapliuriau. Kiek pasakiau, tai va tiek, draugai, 10 kartų, gal daugiau. Viso tam kartui. Gardukai, atsisveikink. Gardai, atsisveikink. Tai nereaguoja. Viso, draugai.